pillies, man, I feel just like a rock star. Visą Lietuvą sveikiname su Lietuvos šimtmečiu, be galo graži šventė. Tai manau, kiekvienas patriotas turi kažką gero atiduoti šią dieną Lietuvai, bent jau kažkaip papuošti minimalią vėliavėlę. O mes būtent šiandien stebinsim vilniečius, tokia graži akcija, bendradarbiavim su Taksifaju ir vežiosim visą dieną keleivius nemokamai su šiuo automobiliu. Ačiū mūsų rėmėjams, taigi Taksifajus visiems žinomas, marinės mažiau žinomas, tai sekite mane Facebook'e, Instagram'e. Greit sužinosite apie mano didžiausią gyvenimo investiciją, būtent į marginless, tai naujienų labai daug, jau greit. Tyliu, kada reikia, kenčiu, kada reikia, klausau, kada moku, esu kaltas, kaip peikia. Milijoną turiu, įsipareigojim, kantri gyvenu, be apdovanojim. Šiandien akcija. Vežiojom nemokamą. Tai jums pasisekė, jūs pirmoji. Ką rimtai? Jo. Naujokas darbė, tai... Jūs irgi pirmą kartą su tokia mašina? Ne, su mašina ne pirmą kartą. Pirmą kartą darbė. Tokiam. Čia jūsų pagrindinis darbas? Ne. Taip, kur važiuosim? Į Šilą 6. Nu jo, nustebinant. Seku darys kaip tai. A ne? Neišės apgaut, kad toks taksistas. Tu antras klientas, žinai. Moterį tokį vežiu, tai... Pirmą pagalvoja, kad taksistas, bet paskui bendravom. Nu, tu nepanašu, žinok, į taksistą. Bet sakau, šiandien tokia proga. Aš tikrai myliu Lietuvą. Aš tikrai myliu Lietuvą. Aš tikrai myliu Lietuvą. Labą dieną. Labą. Sveikiname su šimtmečiu. Sėskit. Šitą šimtmečių užskaitom. Sveiki, Paulius. Čia geras, geras. Paulius Ušauskas, taip, jo? Nice. Tai kaip, esi patriotas ar ne? Nu taip, taip. Aš jau netikėtai šiek tiek. Labą dieną, jūs Vaida. Sveikinam su Lietuvos šimtmečiu. Bagažą paims mano kolegos. Aš šiandien būsiu jūsų vairuotojas. Tik ne į lentvarį? Ne. Ne, geležinkelį stotį. Ai, man išmetė lentvarį. Kas čia tie laimingi ir kodėl? Jūs esat ketvirtas klientas. Dėl Lietuvos šimtmečio. Nu, aš suprantu kodėl, bet kaip atrenkat jos tuos laimingosius, man įdomu. Tiesiog, jūs, jums pasisekė ir viskas. Labą dieną, Taksifajus. Sveiki. Aš skambinau, jums niekam neprisiskambinau. Paulius, jūs vairuotojas šiandien bus. Ačiū labai tada. Nėra už ką, tai gerų švenčių. Ir jums. Gerų švenčių ir naudokitės mūsų paslaugom. Dėkui. Visą, sėkmė. Super, vaikia, ačiū, žiūri smagu. Jo, malonu buvo. Visą, sėkmė. Geros švenčios. Pagaliau. Aš tikrai myliu Lietuvą. Aš tikrai myliu Lietuvą. Ir aš tikrai myliu Lietuvą. Tik ar mylėt ją jūs? Mane lengva pagauti, lengva nubausti, lengva priversti, gėdytis ir rausti. Tai ką, baiginėjom darbo dieną, pasižiūrim, kiek uždirbom. End trip. Gerą daryti gerą. Dirbom ne dėl pinigų. Klientai vertino 5 žvaigždutėm. Geros dienos ir gerų švenčių.